Sveiki! Tiems, kam aktualu valdyti verslo procesus šiuolaikiškai, suteikiame galimybę susipažinti su naujuoju Rivilės produktu Rivilė ERP. Tai yra visiškai naujas Rivilė cloudinis produktas, kuris nereikalauja serverio, galima dirbti iš bet kurios vietos bet kuriuo metu, naudojant įrenginį, kuris palaiko interneto ryšį. Prisijungimas prie sistemos per internetinę nuorodą įvedus reikiamus prisijungimo duomenis. Gavę prieigas prie sistemos išvengiate įprastinių diegimo procesų ir galite dirbti su sistema čia ir dabar. Vienoje organizacijoje galima valdyti daug įmonių. Tai leidžia turėti bendrą vienoje vietoje duomenų valdymą ir suteikia galimybę išvengti duomenų dubliavimo ir klaidų. Šiai dienai Rivilė ERP galima pilnai vykdyti buhalterinę apskaitą. Tai yra vesti DK žurnalinius įrašus, sekti skolas, formuoti mokėjimus, apskaityti ilgalaikį turtą, pilnai vykdyti pirkimų pardavimų procesus, kaip pavyzdys formuoti pirkimų užsakymus, iš jų generuoti pirkimų sąskaitas faktūras, formuoti pardavimų užsakymus, iš jų pardavimų sąskaitas faktūras, valdyti atsargas, sekti atsargų likučius, formuoti siuntas ir vesti normatyvinę informaciją. Pradedant dirbti su sistema nėra tuščia, jinai jau užpildyta bazinė informacija, kaip pavyzdys balansinėmis sąskaitomis, standartizuotų sąskaitų planu, bankais, valiutomis, mokesčių klasifikatoriais, sąskaitų ryšių lentelėmis ir panašiai. Norint susivesti individualią informaciją, tokią kaip pavyzdys prekės, paslaugos, pirkėjai, tiekėjai ir panašiai, informacija galima susivesti dviem būdais – rankiniu arba importo pagalba. Noriu atkreipti dėmesį, kad formuojant įrašus rankiniu būdu, įvedimas yra paprastas kaip pavyzdys. Tai reikia parinkti prekės tipą, įvesti naują prekę, parinkti mato vienetą, išsaugoti ir jau dalį informacijos sistema užpildo automatiškai, kaip pavyzdys mokesčių klasė, sąskaitų ryšių lentelės. Jeigu būtumėm klientų kortelėje, be šios informacijos būtų užpildoma klientų rekvizitai. Esant poreikiai duomenis įsimportuoti, iškviečiamas importas, atsisiunčiamas XML-inis failiukas, jis užpildomas duomenimis, užpildytas pasirenkamas ir spaudžiama mygtukas importuoti. Importuojami duomenys sistemoje yra patikrinami, jeigu randama netitikimų, vartotojui pateikiami klaidos pranešimai, priešingu atveju importas vykdomas sėkmingai ir galima peržiūrėti, kas šiuo atveju buvo papildyta sąraše prekių paslaugų. Šiuo atveju importuotos 2 naujos prekės. Tokiu būdu galima į sistemą įsikelti prekes, paslaugas, klientų informaciją, skolinius įrašus, DK įrašus, ilgalaikio turto informaciją, atsargųjų likučius. Tokiu būdu į sistemą galima įsikelti pradinę individualią informaciją. Pereinant prie bendrųjų sistemos funkcionalumų, sistema savyje turi gidą, kur pagalbos mygtuku galima jį išsikviesti ir keliaujant per sistemos meniu gido informacija kinta. Taip pat iš sistemos galima komunikuoti su Rivilė ERP komanda. Tokiu atveju spaudžiamas mygtukas pranešti apie klaidą, pasirenkama tematika, kaip pavyzdys pasirenkame problema, pažymime, kurioje vietoje problema ir išsiunčiame. Tokiu būdu Rivilė ERP komanda gauna operatyvią informaciją ir reaguojama. Pereinant prie funkcinių dalykų, kiekvienas vartotojas gali susimodeliuoti pagal savo poreikį darbalaukį. Tokiu atveju spaudžiamas mygtukas iškviesti stulpelių valdymą ir šioje vietoje, kas yra kairėje pusėje, galiu išsikviesti į darbalaukį, kas dešinėje pusėje galiu pašalinti iš darbalaukio arba galiu susidėti esamųjų laukų eiliškumą. Šią informaciją išsaugojus,
vartotojas darbalaukį mato pagal savo sumodeliuotus poreikius. Šių laukų atžvilgių galima modeliuotis ir filtrus. Tokiu būdu reikia filtrų sąraše pasižymėti varnele norimus laukus ir jie yra matomi taip pat darbalaukyje. Šių laukų atžvilgių galima formuoti informaciją, kaip pavyzdys pagal klientą atfiltruojama UAB Pavasaris duomenys. Galima kelių laukų atžvilgių modeliuoti filtrus ir dar uždėti juose sąlygas, kaip pavyzdys operacijos datą noriu matyti intervale, tokiu atveju pasirenku norimą intervalą ir duomenys atfiltruojami pasirinktu intervalu. Dar ką norėčiau atkreipti dėmesį, skaitiniuose laukuose yra suminiai laukai ir turi suminius ženkliukus, kur galima juos išsikviesti ir pasižymėti, kad ta informacija darbalaukėje būtų sumuojama. Tai, kas yra matoma darbalaukėje, yra atitinkamai parodoma suminė išraiška atitinkamam lauke. Jeigu aš tą lauką pažymiu savo darbalaukėje, tai jau informacija rodoma sumiškai pažymėtų laukų atžvilgiu. Tokiu būdu išvengiama papildomų skaičiuotuvų ir viską galima skaičiuoti sistemoje. Dabar pereisime prie konkretaus proceso, įvesime į sistemą naują tiekėjo sąskaitą. Tad šiuo atveju spaudžiu sukurti naują, pasirenku sąskaitą, parenku tiekėją, pridedu naują eilutę, joje užpildau padalinį, pasirenku prekę, tarkime, dažai, įvedu kiekį ir nurodau tiekėjo kainą. Saugojus informaciją registruoju ir šiuo atveju ji jau nukeliavo man į didžiąją knygą, atsargas ir skolas. Iš suformuoto dokumento aš tiesiai galiu naviguoti į didžiąją knygą, kur matau sąskaitų ryšių lentelę. Galiu iš suformuoto dokumento nukeliauti į atsargų registrą, bei iš skolų registro galiu nukeliauti į skolų sąrašą. Skolų sąraše galiu vykdyti tolimesnius veiksmus. Kaip pavyzdys suformuotų pirkimų dokumentų atžvilgių noriu suformuoti mokėjimą. Tokiu atveju pasižymiu pirkimo dokumentus, spaudžiu greitąjį mygtuką mokėjimai, pasirenku mokėjimo metodą, apjungiu savo skolinius dokumentus ir spaudžiu mygtuką sukurti. Tokiu būdu skolinių dokumentų pagrindu sukuriamas vienas mokėjimas, jis registruojamas ir esant poreikiui jį apmokėti ir banke sugeneruojamas XML-inis failiukas, kuris įkeliamas į banką. Grįžtant prie skolų registro, informaciją atnaujinu ir buvusi skola jau yra nulinė, nes jinai yra sudengta su suformuotu mokėjimu. Jeigu dėl kažkokių priežasčių būtų poreikis atidengti skolinį dokumentą su mokėjimu, tai vykdoma labai paprastai, nukeliaujama į pirkimo dokumentą ir pirkimo dokumentas atrišamas nuo skolos. Tokiu atveju mūsų skolinis dokumentas vėlgi yra su likučiu ir atsilaisvinęs yra mokėjimas. Jeigu vis tik tai galvoju, kad šiuos dokumentus reikia sujungti, vėlgi skolų registre greituoju mygtuko pagalba sudengti, aš vėlgi sudengiu mokėjimą su skola. Tokiu būdu galima valdyti skolas ir tai, ką pademonstravau, yra rankiniu būdu dengimas, bet sistemoje galima nusistatyti ir automatizuotus dengimus. Tokiu atveju kliento kortelėje reiktų nurodyti, kad tipas būtų automatizuotas. Tokiu būdu nauji suformuoti įrašai bus sudengti automatiškai su avansiniais mokėjimais ar su prieš tai įvestais skoliniais dokumentais. Toliau pereisiu prie atsargų pademonstravimo, ką galima matyti atsargų likučių lange. Ir šiuo atveju pademonstruosiu, kaip galima sekti likučių informaciją. Tad suformuoju naują pirkimų užsakymą, parenku tiekėją,
pridedu naują eilutę, parenku padalinį, įvedu prekę ir nurodau kiekį bei kainą. Dokumentą išsaugau, patvirtinu ir iškvietus atsargų langą matau savo prekės būseną. Šiuo atveju pasirinksiu konkretų laikrodį ir mano užsakytas kiekis yra matomas lauke atvyksta. Aš užsakyto kiekio atžvilgiu suformuoju siuntą. Suformavus siuntą traktuojama, kad prekės jau yra gautos faktiškai iš tiekėjo, bet dar neišrašyta sąskaita faktūra. Kas įvyksta? Atnaujinu atsargų likučius, mano užsakytas kiekis nukeliauja į stulpelį gautą. Šiuo atveju sistemoje yra privalumas, kad nors dar prekės buhalteriškai nesutvarkytos, bet fiziškai jau jos yra sandėlyje, jos jau gali toliau judėti. Tai yra galima jas išlaiduoti arba galima jas pardavinėti. Kaip pavyzdys, formuoju pardavimų užsakymą, iš pardavimų užsakymo pasirenku pirkėją, iš likučių pasirenku norimą kiekį, tarkime 5, pridedu, patvirtinu ir perėjus į prekių likučius, aš matysiu jau pakitusią informaciją, kas bus. Mano užsakymo kiekis rezervuojamas, laisvas likutis, kurį dar galima naudoti, yra 5. Toliau iš pardavimų užsakymo formuoju pardavimų sąskaitą faktūrą, ją registruoju ir mano informacija atsargų likučiuose vėlgi pakinta. Tuomet iš rezervuota jau atsistoja į registruotą ir vėlgi laisvas likutis yra 5. Toliau keliauju į pirkimus. Iš pirkimų užsakymų suformuoju sąskaitą faktūrą. Ir šiuo atveju mano sąskaita faktūra suformuota, bereikia ją tik tai registruoti. Registravus, pereinu vėl į atsargų likučius, užsidedu esamą prekę ir jau matau, kad mano išgauto stulpelio kiekis pasišalino ir buhalteriškai sutvarkyta yra pilnai likę laisvi kiekis 5 vienetai. Tokiu būdu mes valdome atsargų likučius nuo to, kas yra užsakyta pas tiekėją, iki to, ką užsakė pirkėjas. Jeigu norite detalesnės informacijos, susisiekite su mumis ir mes galėsime suteikti individualią konsultaciją arba pakviesime į artimiausią Rivilės organizuojamą webinarą. Iki smagaus!